išsiaiškinam visą situaciją, dar aiškinamės labai tiksliai, kas, kur, kodėl tenai atsirado ir kas gali pakeisti padėtį, bet kokiu atveju, man atrodo, na, tiesiog nepriimtina normaliam civilizuotam mieste, kai transformatorinė yra sumūryta iš antkapių nuolaužų ir aišku, kad civilizuotam miestui reikia tą išspręsti. Tai aišku, kad čia bus turbūt ir Vilniaus savivaldybės tam tikras vaidmuo, ir Lesto vaidmuo, ir kitų institucijų, bet kokiu atveju nesinori tos problemos mėtyti nuo vieno prie kito. Aš asmeniškai dar laukiu pilnos informacijos, kaip ta problema gali būti išspręsta, bet neturės būti išspręsta. Mhm. Bet čia yra ne pirma karta, kada žydų antkapiai panaudojami tam tikriems pastatams. Ir čia yra didelė problema, ir žydai sako, kad iš tikrųjų reikėtų ir vietos, ir finansų, ir nežinau, nuomonės kad tvirtos, kad reikia kurti ar kažkokį memorialą, ar pastatyti prie dabar esančio žydams paminklo atminti, kaip vertina tokius sprendimus? Iš tikrųjų, tai dabar nedrįstu pasakyti, kad čia nuolatiniai atvejai, nes dabar yra tiesiog laikas, kai mes atrandame tos atvejus, nes sovietinė sistema buvo tokia, vat po gegužės 9-osios galima paminėti, kaip Sovietų Sąjunga gali girtis, kaip pagarbiai žiūrėjo į na, visas tautas ir kaip na, be abejo išgelbėjo dalį žydų nuo sunaikinimo, bet kad nepagarbiai žiūrėjo kultūrą, to tikrai negalim pasakyti. Tai man atrodo, mes tiesiog srebėm tą sovietinę praeitį, net nebejoju, kad tokių dalykų gali iškilti ir ateityje. Ir be abejo, ką daryti, vat, kaip iš to išlipti, tai yra du dalykai. Pirmas, šiaip tarkime, kad ir ta pati transformatorinė. Pirmas dalykas, o tai kaip daryti su transformatorinė, ką su ją padaryti, kaip ją perstatyti. O kitas dalykas, ką reikės išspręsti, be abejo, kaip pagarbiai panaudoti tos liekanas na, paminklinių akmenų. Ir aš manau, kad čia šiuo atveju mes tarsime su žydų bendruomenė ir surasim tą tinkamą sprendimą. Nemanau, kad tai turėtų būti grandioziniai projektai, bet paprastas, pagarbus būtas, aš esu tikras, kad jisai bus surastas. Dar ieškomas savininkas ir jau aišku, kad tai yra Vilniaus miesto savivaldybė. Kol kas negaliu atsakyti, bet ryte daviau tą pavedimą išsiaiškinti, tai manau, kad greitai žinosiu. Jau duomenys, kad nustatyta, kad pastatas turi du adresus ir du savininkus, vienas šilumos tinklai ir Lesto. Tai Lesto jau kreipiamės, tai reikėtų taip. Jo, tai kadangi nustatyta, kad truputėlį painiavostina yra, bet Vilniaus šilumos tinklai ir Lesto, kaip ir konkretų savininkai, tai be jokios abejonės bendrausime su jais, kad ta problema būtų išspręsta. Sveikit, dalis antkapių yra saugoma. Minėjo 300 antkapių saugoma ir sako, tai yra neefektyvų būdą, nes nu, mokiu už tai, kad saugo dalį. Ką čia darysite? Ar žinote apie tuos 300 antkapių? Na, iš tiesų, šiuo atveju yra ir žydų bendruomenės klausimai, ar ne, ir šiuo atveju, kai yra žydų paminklai, tai su bendruomenė visų pirma šnekėsime, nes tikrai bendrą kalbą randame ir niekas čia nereikalauja neįmanomų dalykų ir tikrai esu tikras, kad rasim būdų ar atskirai, ar bendrai kažkaip kaip na, panaudoti viską pagarbiu būdu. Yra ne tik žydų bendruomenės klausimai, ir pirmo pasaulinio karo karių, na, kapų, na, sakykime, paminklai buvo sumūryti tvoros ir kiti dalykai, tai na, visais atvejais civilizuotai reikia daryti. Rasim tą būdą ir tikrai pakankamai paprasta ir, sakau, monumentų didelių nemanau, kad reikės statyti, bet paprasta ir gražų būdą tikrai rasim. Dėkui. Ačiū.